Mitologinės vietos Kaune – Aukštapilė, Gojus ir Perkūno ąžuolas. Miesto teritorijoje dar prieš maždaug 300 metų plytėjo ąžuolyno sengirė. Plečiantis Kaunui, ąžuolynas buvo padalytas. Šiandien Žaliakalnio ąžuolynas augomas, o Aukštųjų Šančių ąžuolynui lemta išnykti. Kalbiname Kauno Marių regioninio parko biologą Mindaugą Kirstuką. Yra to pačio ąžuolyno kažkada buvusio vientiso tesinys ir dalis jo, ta pati, kas ten yra centre miesto grubiai, tai yra ir čia, tik čia mažesnė jau ta dalis ir yra irgi taip pat jinai saugoma, išskirta kaip buveinių apsaugai svarbi teritorija, tai čia saugomas niūraspalvis auksavabalis ir dvi buveinės, dviejų tipų buveinės, griovų šlaitų miškai ir skroblynai. Prieš 6 metus Kauno miesto savivaldybė parengė Aukštųjų Šančių ąžuolyno kultūrinimo projektą. Buvo pakviesta ir statybos firma, tačiau šiems planams pasipriešino vietinės bendruomenės. Beje, bendruomenių pastangomis ši teritorija pradėta saugoti europiniu mastu – Natura 2000. Nėra daug tų miestų, kur būtų vidury miesto kažkokie seni ąžuolynai, tai čia ypatinga vertybė visom prasmėm ir istoriniu atžvilgiu, ir gamtiniu atžvilgiu, ir tie ąžuolai yra labai jautrus. Tarp kitko, jeigu ten ąžuolai kažkokį taką šalia asfaltuosi, kažką darysi, polą į medžio, ar tik kamieno, arba toj vietoj, kur lajos projekcija į žemę eina, sunkia svorė technika važinėsi, jį labai greitai galima pažeisti. Jis labai greitai jautriai reaguoja, praeina keli metai, ąžuolo šakos pradeda pamažu džiūt, jisai pažeidžiamo šaknį, susilegiamas dirbožėmis arba hidrologinis režimas, jeigu pakeičiamas, ąžuolas jautriai reaguoja senas ir jisai pamažu pradeda džiūt, šakas kažkuris, medis nebegauna tiek, kiek reikia maisto medžiagų, tiesiog jisai kažkuria šakas aukoja, džiūsta. Ši vieta garsi ir savo 30 metrų aukščio Aukštapilio piliakalniu. Su Aukštųjų Šančių gyventojų Valdu Puku susitinkame greta piliakalnio prie Perkūno ąžuolo. O kaip atpažinti Perkūno ąžuolą? Pasižiūrėkim, kas čia darosi. Va, tokia didžiulė rėva ir jinai eina sraigtų į viršų. Ką tai reiškia? Reiškia, tai ne šiaip su ąžuolas, tai yra Perkūnas, tą ąžuolą globoja, trenkia žaibas ir savo vyje nusivyja į žemę. Dėl to va šita vieta yra pavadinta Perkūno ąžuolo šventvietė. Šalia ąžuolo aukuras ir akmenų ratas – tai senasis astronominis lietuvių kalendorius, kurio segmentai išdėlioti ratu. Rėdos ratu pataiso Valdas Pukas. Mes čia ne šiaip su esam kokioj vietoj, bet šita vieta, vat, pažiūrėkime, čia yra senieji ąžuolai. Šitie ąžuolai mena Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Ir tose žemėlapiuose, kuriuose skelbė ir rusiški žemėlapiai, caro valdžios ir panašiai, čia Vykinto Vaitkevičiaus duomenimis pasirealiai mačiau, šita visa vieta yra pavadintama Gojus. O ką tai reiškia? Gojus tai yra šventamiškis. Dėl to, kada kalbama apie projektą, ten miškotvarkos, infrastruktūros, aš visada klausiu, o kur tas dvasingumas? Tai vat mano pastaba tam projektui, kuris yra padarytas prieš 5 metus, jis morališkai nusena, ten dvasingumo nėra. Ten tik tai grubus dalykai. Gręšim, tiesim, skusim. Retas piliakalnis gali pasigirti, kad jis turi savo žolyną. Tai vat čia yra Gojus, čia yra Perkūno ąžuolas, o čia piliakalnis. Va šitas takas, kurio mes einam nuo Perkūno ąžuolo pro aukurą iki piliakalnio, vadinasi protėvių takų. Neturėtume šaknų, tai mūsų čia ir nebūtų. Valdas Pukas – inžinierius. Tuomečiame Politechnikos institute baigė taikomąją matematiką. Šiandien jis folkloristas, romuviečių propaguojančių senąją baltų kultūrą vadovas arba Vaidila. Aš gimęs ir augęs Aukštuose Šančiuose. Mano čia, kaip čia pasakyti, tai yra vietos dvasia pajauta. Kai aš jau subrendau, aš pagalvojau, o kas ten tas piliakalnis? Ir aš tik tai po to, kai jau suaugęs, pradėjau lankytis. Ir čia faktiškai Romuva mane atvedė į tą vietą. Mitologinėje vietoje Aukštųjų Šančių ąžuolyne, stovėdami ratu, tėvai ir vaikai jaučia ryšį su gamta, protėvių šaknis, pasakojo Valdas Pukas, ir turi pasiūlymą miesto savivaldybei. Vat jeigu tas takas, kuris eina statmenai Nemunui, vat tas takas yra, ir vat to tako pradžia, ir artėjom prie piliakalnio.
Va čia aukuras, o čia piliakalnis. Aiškia, va ta, o čia yra ašlas per kūną. Va tas takas, kai vadino protėvių takas, tai čia esmė buvo kokia. Kad keliaujant iki piliakalnio, kad mes praeitume visą istoriją. Pagal projektą čia planuotos įrengti žaidimų ir sporto aikštelės, amfiteatras ir kita parkams būdinga infrastruktūra. Bet vietiniai sako nenorintis Disneylando ir siūlo pradėti tvarkymo darbus nuo Aukštapilės piliakalnio. Visiškai nereikia suasfaltuoti. Taigi yra tas skalda kažkokia turi smulkintas, aiškia, tas, kuris beveik susilieja su žeme ir jisai turi tvirtą dangą. Jokio asfalto nereikia. Va, dabar pabandykit užlipti. Nu, čia jau blogai. Va. Pagal šitą visą reikalą, nu, labai reiktų laiptukai, kad neslidinėtume. Toliau čia turi būti danga. Jokiais būdais negalima kuriant laužo. Dėl to aš pasiūliau, kad aukuras ten turi būti. Ne čia ugnis kurenama, kad nedarkit, bet aikštelė turi būti apžvalgos su turėklas, kad matytų visą vaizdą. Pasak bendruomenės atstovų, saugomoje teritorijoje negalima elgtis kaip eiliniame miesto parke. Norėtųsi pagarbos ąžuolynui ir jame gyvenantiems gyviams, kurių čia gausu. Daugybė šikšnosparnių gyvena ąžuolynė šitam Šančių. Aš ir pats vasarą lankiausi rugpjūčio mėnesį ir su detektorium žiūrėjom, kokios rūšys. Tai iš senų drevėtų ąžuolų vakare pradeda skristi šikšnosparniai iš... Jis skrenda medžioti vakare, dienoja, ta prasme, ąžuolo drevėse, kur gali lysti, o vakare pradeda skristi maitintis. Tai aš esu pats matęs, kaip iš vienos drevės išskrenda ten 20-30 šikšnosparnių iš vienos. Tai dabar girdėjau, va čia didysis genys balsą savo rodė, ten va į tą pusę, dabar jau tyli. O bet čia turim, nu va čia irgi genys didysis, girdėjot ar ne? Mėgsta miškus arba kažkokius didesnius parkus, kur yra ąžuolų. Va dabar, jeigu girdit, ir tarškina genys snapu, tarškina į sausą šaką. Po aukštų Šančio ąžuolyną vaikščiojome pavasario lygiadienį. Balandį jorė šventė, vėliau pradėta vadinti jurginėmis.